Taigi, treneri, įtikinama pergalė Šiauliuose, trečią kartą šį sezoną, gan užtikrintai įveikė Šiaulių komandą. Kas labiausiai nudžiugino šiandien? Labiausiai tas intensyvumas, manau, intensyvumas ir dalinimasis kamuoliu, ką taip savaitės metu akcentavom kai kuriuos dalykus, tikrai vyrai šaunuoliai susikaupė įvykdė tuos reikalavimus. Šiandien puikus tritaškių pataikymas turbūt buvo vienas iš tų esminių faktorių, nes patys pirmieji metimai iškart pasiekė tikslą. Žinoma, taip. Šiauliai stengiasi žaisti agresyviai ir po gerų tų perdavimų tuos metimus dar reikia pataikyti. Kad tikrai pataikymas buvo geras, bet svarbiausia, kad iki tų situacijų gerai dėjom, gerų situacijų dėjom, dalindamėsi gerai kamerą. Na, šiandien visi gavo pasireikšti, ar ne, lyderių per daug nuvarginti irgi nereikėjo, Džerais Grantas mažiau žaidė, kiti kai kurie žaidėjai. Kiek svarbu, kad pavyko pataupyti juos? Nu, labai svarbu mums yra, nes dabar treniruočių tas procesas truputį kitoks ir dabar tas žaidimas turi būti intensyvus per trumpas atkarpas, taip kad tą darė gerai, o norėjusi duoti daugiau ir jauniems žaidėjams tokiose rungtynėse ir šaunuolė tiek Matas, tiek Laurynas įsijungė gerai ir mane kaip treneriai tai labiausiai džiugina, taip kad nu, Lauryno paskutinės rungtynės visą žaidžia po 20-25 minutės, taip kad nu, man džiugu matyti tokį jaunimo indėlį. Žinant Šiaulių šiandieninę situaciją prieš einant tokias rungtynės, tenka kažkaip papildomai motyvuoti žaidėjus ar užtenka tiesiog profesionalumo ir motyvacijos? Ne, nu, aš manau, pirmiausiai tu turi gerbti krepšinį, gerbti savo darbą ir gerbti sergalius, kuriuos atėjo. Tu negali ateiti tokias rungtynės ir nedirbti 100%. Čia žaidėjom niekada neturėjo priekaištų, dėl to visi 100% atsidavimas tiek treniruotėse, tiek rungtynėse, taip kad reikia gerbti krepšinį. Dabar ketvirtoji pergalė iš eilės šitoj serijoje, nuo tada, kai atvyko naujokai, Jungas su Loftonu ir Kauno Žalgirį taip pat pavyko nugalėti, komandos kreivė taip išeina prieš play-offus kylant į viršų. Labai tikimės.